Rokiškio miesto vietos veiklos grupė įkurta praėjusių metų Liepą. Jos steigėjais tapo 19 įvairių sektorių atstovų. Vietos valdžia, verslas ir bendruomenės apjungė jėgas, kad būtų sukurta ir įgyvendinta miesto plėtros strategija. Tam yra sudaryta darbo grupė, arba, sakykime, redakcinė grupė, taip, ir gan, sakykime, tokios kryptys yra, tai skurdas, skurdo mažinimas, socialinės atskirties mažinimas, socialinės integracijos didinimas ir dar toksai vienas iš tokių tikrai pagrindinių tikslų, tai yra darbo vietų kūrimas ir darbo vietų, darbo sąlygų pagerinimas. O tai tokios kryptys. Jos čia yra tokios stambus, ką aš paminiu, bet apie tai galima gan sėkmingai plačiai tą ratą išplėsti. Anot vietos veiklos grupės pirmininko, realios ir miestui tikrai naudingos plėtros strategijos parengimas neįsivaizduojamas be visos miesto bendruomenės nuomonės. Pavyzdžiui, verslas turi aiškią viziją, ko miestui trūksta ir be ko neįsivaizduojama jo plėtra. Jaunimo mokyme matom tokias spragas. Rokiškis turi muzikos mokyklą ir menų, menus, tu pasme, dailę ir taip toliau lavina. Bet pavyzdžiui, kažkokių būrelių, kur inžinierius, sakykime, ar tai konstruktorius, ar ten su robotais kažką, ir taip toliau. Tokių net nėra, jau, kiek 20 metų, daugiau turbūt, nuo tarybinio laikų, kaip tas išnyko, bet tos išlyko. Bet jeigu pastebim, iš Rokiškio daugiau tokių žmonių ir yra su menu susiję. Ta prasme, tai kažkokie artistai ten kažkur išlenda ir taip toliau. Tai čia, ta prasme, va tas darbas, bet pas mums menai daugiau vystami. Tai mes kaip verslas matom su VVG, bet galėtumėm kaip tik paskatinti tokių būrelių, klasių atsiradimus, kur techninės tas specialybės, technologų, technikų, ten, sakykime, su elektronika, kurie nori draugauti, kurie turi, vaikai kažkokį talentą išryškinti ir taip toliau. Nes mum, pavyzdžiui, daugiau reikia inžinierinių specialybę, ar mašinų gamyklai, ar mum yra sūriniai technologai gal ir taip toliau. Šitų pas mus neskatina. Į Rokiškio miesto plėtros strategijos kūrimą įtraukti ir darželinukai, mokyklinukai, visuomeninės ir biudžetinės įstaigos, organizacijos bei verslas. Visi aplankyti, išklausyti ir jų norai bei miesto vizija suguldyta į dokumentą, kurio pagrindu Rokiškio miesto plėtra vyks artimiausius 5 metus. Vietos veiklos grupės administratorė sako, kad svarbiausia Rokiškio tarybos jau patvirtintoje strategijoje – žmogus. Akcentai yra tokie, kaip sakiau, visą laiką mes vis tiek orientuojamės į žmogų, nes vidaus reikalų ministerija, kai visą tą strateginės taisyklės atsiuntė, jinai sakė, nesitikėkit, kad čia bus infrastruktūra, kad čia statysit, griausit ir panašiai. Visa tai dabar yra orientuota į žmogų, į darbo vietų kūrimą, į mokymus, į darbo vietų pagerinimą, ypač visus į mokymus skaitykim. Mūsų verslo atstovai labai dažnai akcentuoja tokį dalyką, kad jie Rokiškio mieste neberanda specialistų dirbančių savo įmonėse. Jiem reikia vos neviliotis iš kitų miestų specialistus arba tuos pačius studentus pabaigusius irgi prisivilioti ir ten, kad vos išlaikyti. Arba būna toks dalykas, kad jie išmoksta, įgyjo praktikos ir pabėga. Tai vat jiem labai tas yra, kaip sakau, skaudu ir svarbu, tai jie į tokius projektus, aišku, orientuojasi ir daugiausia orientuojasi į darbo vietų kūrimą ir jų gerinimą. Ir tie pagrindiniai tokie aspektai bandysim pritrauktas socialiai tokias neaktyvias grupės. Skaitykim tą patį jaunimą, kuris yra ne tas aktyviausiai tie, kurie dalyvauja visoje aktyvioje veikloje, bet tuos, kurie yra neaktyvus pakankamai. Rokiškio miesto vietos veiklos grupės pirmininkas sako, kad svarbiausia idėja, kurią norima skleisti bendruomenėje, yra ta, kad Rokiškis tai miestas, kuriame kiekvienas gali realizuoti save. Lietuvos miestų vietos veiklos grupių parengtos vietos plėtros strategijos vidaus reikalų ministerijai turi būti pateiktos iki vasario 15 dienos. Vėliau jos bus svarstomos ir sprendžiama, kurias finansuoti. Remiantis vidaus reikalų ministro patvirtinta tvarka, vietos veiklos grupės gali rengti miesto vietos plėtros strategiją, taip pat rengti ir įgyvendinti projektus, panaudodama ES fondų investicijas. Taip sudaromos galimybės bendruomenės inicijuojamai vietos plėtrai Lietuvos miestuose. Tai vienas naujų 2014-2020 metų ES sanglaudos politikos įgyvendinimo būdų.